Nu, ką, Kazys išvarė į Eurolygos trenerių mitingą, tai rytoj grįžt, tai šiandien teks man ir Gintarui su Evaldu vest treniruotę. Planas paruoštas, viskas, ir tik reikės išvykdyti. Kaip kelionė, pakankamai ilga buvo ir kelionė autobusu iš Pafoso į Larnaką, kaip pats jaučiatės, kaip komanda atrodo šitam ryte? Pats labai pavargęs, tai žaidėjai tikrai turėtų būti pavargę, tai bus tokia lengvesnė treniruotė ryte, o vakare jau eisim į krepšinį. Kalbant apie pirmąsias stovyklos dienas, iki tų pirmųjų rungtynių su Pirėjo Olimpiakos, kas laukia komandos, kokie bus tie įėjimai į tą ritmo optimalų? Na, dabar jau turim, kaip sakyt, vos visą komandą, įgis atskirai dirbs, bet turėsim jau 12 žaidėjų, tai Dimšą ir Rolandą reikės įvėti greitai į sistemą ir ruošysim Eurolygos varžybom. Iš fizinio parengimo pusės ir kitų žaidėjų, ar dar yra kažkokių specialių uždavinių, kurios yra paruošę fizinio rengimo treneriai, ar tiesiog viskas pagal tokį įprastinį planą? Ne, jau žinai, jau kaip įsivežiavę, vėl sakau, gal Rolandai Dimšai, gal kažkiek to laiko, gal kažką paskirsim, bet šiaip iš principo einam komandinį treniruotės, ruošiamės varžybom ir ruošiamės sezonui. Laukia dvejos rungtynės Eurolygos komandom, ar jau per tas rungtynės norit pamatyti komandą jau panašesnį į Eurolygos ritmo ir viso įsižaidimo komandą, ar dar labai anksti apie tai kalbėti? Nu, pats gerai pasakė, dar gal anksti, žinai, vėl reikia įsisluoti, ką mes norim daryti. Žaisim prieš, kaip pats sakai, Eurolygos komandos, tai bus geras kaip testas mum, pasimatyti mūsų tikras jėgas ir žiūrėsim iš ten. Ar žaidėjai turės galimybę iššokti į baseiną, jeigu labai norės? Nu, čia jau jų klausimas, ką žinau, čia aš nelysiu apie tokių temų, bet manau, kad bus laiko ir tikrai iššoks.